Prabūdom ir kelkimės. Ne, jau ką, 12 dienos. Nu vakar trečią nuėjau miegot, galvoju, reik kokį filmą pažiūrėti. Nu jo, šiandien lėkiu dabar krepšių pasimti. Reik taip susižiūrėti maždaug, man idealiausia būtų tarp 8 ir 13 litrų ta variacija. Turbūt reikėtų pasimti kokius 4, tai išsiskaidytų ir elektronikai, ir turistiniai įrangai. Na, dar gal reikėtų kokio mažiuko visoms atsarginiams dalims, raktams ir panašiai. Ten jaučiu litro, poros litrų užtektų. Žiūrėsim, ką čia pavyks rasti. Užsuksiu į Army Civiliams, į Husky. Ir gal dar užsuksiu į senukus, žiūrėsiu. Dar į civilius. Apsiprekinau, radau po 8 litrus, tai pasėjau porą. Nu, kaip gerai su dviratuku. Lenki ir pralenki visus. Nu, čia jau nepralenksiu. Nu ką, grįžtam į buiteką. Tai va, pasiėmiau du kokybiškus, gerus, po 10 litrų iš Army civiliams, sausus krepšius ir du komplektus iš senukų. Tai čia 8, 4 ir 2. Ir dabar visą tai bandysime sutalpinti elektroniką ir dalį buitinių dalykų. Varom. Na ir štai, ponai ir ponios, viską susipakavau ir taip atrodo mano daiktai. Jo, viskas tilpo ir čia yra tai, ką aš vešiuosi nuo A iki Z. Ko čia nėra, tai, na, žinoma, vandens nepyliau, po to užpildysiu skirelį medicinos, kitas skirelis higienos, šepetukai, šampūnas, rankšluostukas. Na ir dar pora bankų kraunasi, vienas kraunasi, baterijas jau užsikroviau, tai jas iki čia nesidėsiu, bet dar naudosiu iki kelionės, tai dėl šitų dalykų dar nesudedu. Jo, taip pat tada labai trumpai ir aiškiai, išskaidžiau viską skyriais. Mano visa virtuvė, puodai, indai ir panašiai, duinės, tada mano visi rūbai, aš juos perdėjau iš to žalio, kuris yra 10 litrų, perdėjau į 25 litrų, tai dar čia normaliai vietos yra, bet čia dar nėra vieno blizono ir dviejų marškinėlių. Na, bet vis tiek, dabar turiu ekstra šito laisvo 10 litrų ir ekstra dar 8 litrų laisvo. Toliau miegmaišis, kilimėlis, palapinė, mano batai. Čia šiaip net nereikėtų turbūt pakuoti, čia yra mano tokia pusiau ta turistinė įranga, kirvukas, piuklelis, ten pledukas, nu tokie dalykai, kur net nelabai pakuojasi, bet reikia supakuoti vien dėl to, kad fūrą keliausime. Po to šitie du krepšiai, čia yra mano visa elektronika, kurią naudosiu, ir plus dronas. Drono nepakavau papildomai nieko, nes šitas ir taip neperšlampantis. O čionais yra mano atsarginiai reikalai. Tai čia yra atsarginiai dalykai ir kas susijęs su elektronika, ir kas susijęs su buitim. Galiu čia išversti. Čia tokie trys gavosi krepšeliai ir dar juos sudėjau į vieną tą juodą. Tai vienas
Skiltis yra atsarginiai tokie būtiniai dalykai, virvės, rakteliai, atsuktuvai. Žodžiu, aš jau šitą pakuosiu, kai kažkas ges, lūš, reikės taisyti. Tada kitas atsarginis skyrelis, tai yra atsarginis skyrelis, kas susijęs su visa elektronika, filmavimu. Tai čia visokie atsarginiai laidai, kabeliai, mikrofonai. Tai tada jau šitą skyrelį atidarysiu ir čia yra atsarginis mano senukas dronas. Tai va irgi. Tai iš dalies šitas juodas krepšys labai norėčiau, kad būtų kuo mažiau naudojamas. Ir manau, čia visai neblogai gausi taip pasidaryti, kad mes visi imame į kelionę tą antrą daiktą, kurį taip savo sakom, nu, jeigu pirmas suges, kurį naudosiu, tai va tą pasimsiu, kažkokią atsarginį dalyką imam. Ir jį kažkur turėti šalia savęs, nu, neparanku, nes tau jisai ir maišosi, tu jo nenaudoji, nes turi tik jeigu kas. Tai jeigu kas, tai ir va bus visas šitas krepšys kažkur nukištas, užgrūstas ir tikiuosi jo reikės kuo mažiau naudoti. Tai va būtent šitie visi trys skyreliai ir bus. Jo, tai čia tokia gausias kaip mano juodoji dėžė, kad jau jei ką tvarkyti, tai eisiu ją. O šitas skyrius tai mano visa darbinė elektronika, laidai, tą ką naudosiu čia ir dabar, laptopas ir kiti reikalai. Dronas, saulės panelė mažoji. Ir šitie visi daiktai iš dalies kaip ir neturės savo vietos. Jie bus arba kažkur po ranka, arba šalia. Tai gertuvės, tai logiška, po to trikojis, vienas laikiklis kamerai, kitas ir GoPro laikikliai ant galvos ir krūtinės. Ir pati GoPro, navigacija, peiliukas ir ledermanas. Ir čia mano žiniaraštis kelionės, mano knygutė, markeriai. Tai čia bus tai, ką labai nekiš jokias tašės, o bus šalia kažkur padėta. Na ir dujų balionus. Taip pat išmėtysiu po baidarį. Tai jiems duot kažkokį papildomą krepšį, tai manau tik tai krepšio gadinimas. Tai jo, tai va tiek. Nežinau. Tai va, rūbai, šitas, eis į vieną didelį 60 litrų krepšį. Tai dar atrodys viskas kompaktiškiau. Šitas šalia visą laiką būna prieki, pietų metas, pusryčiai, vakarienė, tai šitą vieną išsitraukė. Ir jau galiu pilnai pavalgyti, nereikia daugiau lysti į kitus skyrius. Tai aš labai norėčiau visas šitus daiktus sudėti, sukišti į vaidarės priekį. Bet manau visą tai realu. Manau visai realu, o tada galas būtų skirtas vandeniui ir maistui. Nu, kadangi daiktus susikroviau, šilta, galvoju, reikia prapus galvą ir tuo pačiu pasimt siuntinį. Tai atėjo siuntinukas, niekur nesutalpinau, net į kuprinę. Žinau, kad čia nuo sekėjos. Ir turinys turbūt bus pats keišiausias, kokį tik esu gavęs. Tadam! Eina savo. Žiauriai dėkui. Homemade, handmade. Tai dėkui labai savo sekėjai Aldonai. Jinai parašė man žinutę, turbūt gruodžio arba sausio mėnesį, kad ar aš noriu, kad jinai padarytų savo rankų darbo tapkes. Tai čia buvo žiema, pasakė, padarysiu šiltas tapkes, tau dovanų, tą progą, grįžimo progą. Sakau, gerai, dėkui labai. Tai va, birželio mėnesis praėjo pusę metų ir galiausiai daėjo. Ta prasme, siuntinys jai pavyko pagaminti. Jinai padarė tiek su mano kilometražu, kiek numyniu per kelionę. Nu, panašu, kad kai grįšiu iš Dunojaus kelionės, tai turėsiu ką apsiaut. When I begin to get myself together again, you are back once more. Nu va, kai gerulės tapkės. Eina savo. Šūstros.
Nice. Nu, panašu, kad rudenį ir žiemą bus šilta, kai grįšiu iš kelionės. O aš jums vakar sakiau, kad turėsiu šiandien klijuoti lipdukus, tai Arūnas parašė, kad neišėsiu spaudą šiandien, tai pirmadienį. Pirmadienį bus lipdukai, tai dėja. Nu nieko, pirmadienį išklijuosim, o dabar savaitgalį apsimėtysiu visus kompiuterio dalykus, nes kaip ir visas bagažas paruoštas, tai jau prie daiktų mažai to darbo beliko. Kipsim į programinį dalyką, kompo, viską susiderinsiu, kad naujam kompe, ne naujam mažiukam kompe, jau viskas būtų to, ko reikia. Ir tikėtis Vokietijos netikėtumams, interneto netikėtumams. Ai, tai aš biškį sumaišiau. Čia šita kortelė 20 GB, bet vis tiek Vokietijai man ten pirmom dviem savaitėm bus labai gerai. Tai nulsėtis, geromis vakaro ir iki rytojaus. Nepamirškit užsiprenumeruoti.